What's up, guys? Sveiki, gyvi su jumis. Neveris ir vėl šiandien mes žaisim trečią Sky Factory dalį. Ir čia biški tokių pokyčių yra. Na, ta prasme, pristačiau fermą iš tų gautų sėklų, kur žemės kai sijojau. Ką čia dar pridariau? Infinity Water, bet jis trumpalaikis. Po to reiks panaikinti. Čia jį dariau tam, kad, nu, fermai. Tada, tipo, kaip aš pernešėjau vandenį, tai pasidariau tokį dalyką kaip clay bucket. Jis paprastai daras šiandien, easy, su trim clay ir tada, va, kaip tik furnace dar pasidariau. Trim clay, tik tai va, kaip bucketas įprastas, tik tai, kad jį po to reikės iškeps. Ir man atrodo, jeigu neklystu, jis į lavos net laiko. Jeigu tai paimi lavą su tuo kibiru, po to jau jis lūšta tas kibiras ir nebepanaudosi jo. Nu, dingst. Tai vat, ačiū visiems už komentarus, kas komentavot. Daug teigiamų komentarų buvo, na, realiai tai visi teigiami. Nemažai pastebėjau, kad kiek ten šovė Techno Magic. Pažaist, nu blemba, pasižiūrėjau, ten Industrial Craftas antras, tai jo, man Industrial Craft patinka. Tai, bet baris tas, kad ne vieno video, nei angliškai, nei kita kalba. Mačiau ispanų dar yra, bet vien rusų kalba, vien YouTube'ai. Toks, what the hell? Na, okay, čia problemas nėra, bet toks, what? Gerai, nieko nelaukdami tada. Įvykdom paskutinės užduotis. Aš šitos užduoties negalėsiu dar kol kas įvykdyti šitą. Aš sakyčiau apskritai šitą užduotis per anksti užmesta čianai. Nes, nu, blemba. Man, kad įvykdyti tą užduotį, reikėtų pasidaryti tokius dalykus kaip pečius. Na gerai, ne pečius, blemba. Rosnis labiau. Man reikia sirėt brikų. Kad juos padaryti, man reikia va tokių dalykų vien. Tai jų masiškai reiks. O jų masiškai negaučiau paprastai iš va. Man reiktų cobblestone generatorius labiau. Tai taip ir padarysim šiandien. Cobblestone generatorių. Tik tai aš galvoju jį dėti į tą vietą, nes medienos lyg ir nebereiks kol kas. Jos lyg ir užtektinai turiu, tai tiesiog. Tiesiog kol kas vietai tenai, vietai tų medžių. Gerai, einam daryti iškart šitą dalyką pasidarom. Aš biški daugiau atsijojau to smėlio, tai ir gavau ne tai, kad smėlio, bet dulkių, dust. Ir iš jo, ir iš dulkių gavau bone meal. 20% tikimybė, kad išmes bone meal, jeigu tenai sijojant. Gerai, man reikia pasidaryti tokį dalyką kaip crucible. Bet pirmo pasidarom porcelianinį klai. Porcelianinį klai. Padarom taip, ir padarom taip, ir padarom taip, ir tada darom taip. Ir viskas, palauksim, kol iškeps. O čia labai greitai. Ir tada man reiks cobblestone'o. Ir man reikės torčio pasidaryti, pirmųjų torčių. Padarysim ir iš charcoal'o. Ai, biški daugiau padarysiu. Neprapult. Taip, šito porcelianinio po to reikės, jo nemažai reikės. Tikrai nemažai. Gerai, pirm turim torčią. Ir dabar ką darysim? Tai kas nežino. Aš manau daug kas žinot, nes šitas hotpackas populiarus ir labai geras, man jis belenkai patinka. Kurį čia statom? Davai čia. Uždedam torčių į apačią. Man šitas dalykas yra awesome. Tu prasme, tu su torčiu degini kažkokį indą, puodą ir tu išlydai cobblestone'ą. What the hell, kas per bugas ten buvo? Tai čia yra awesome. Ir kol iškeps, realiai galima jau pasižymėti, kad taip, hit a crucible with a torch to make a lava. Nu, man jau generuoja lava. Einam, pasidarysim vietą tam generatoriui. Ir iš tikrųjų dar pamiršau įsiminti, kad blemba. Praeitas epizodas ne akmens amžius dar buvo. Tai buvo fucking medienos amžius vis dar. Wood age! Dabar tik prasidės akmens amžius, kai pasidarysiu cobblestone generatorį. Aš su juo turėsiu reikalo daug.
Nors aš noriu pasižiūrėti dar greit vieną dalyką. Item. Nu, turint omeny, aš pasidarysiu tą generatorių, cobblestone generatorių, tai paprastai tiesiog su vandeniu ir lava, bet po to bus galima pasidaryti, kad automatiškai tau kastų tą cobblestone. Ne tai, kad kastų, bet tiesiog nuiminėtų. Gerai, šitą medį sutvarkyti reikia. Tai aš noriu. Dain, nukirsiu pirmą. Gerai. Ne, nebėr tikrai medienos. Dain, nuskinsiu tuos lapus kai kuriuos dar. Tai. Ja, gerai. Ir paruošim vietą ten jam. Tam generatoriui. Blemba, per mažai vieno buvo. Velniop tai. Nu ir gerai, velniop tai. Abaliuką gavau. Tai. Šitą dar teks spėju palaukti, ne? Jo. Man atrodo, yra toks dalykas kaip. Žinot, iš Netherio tas žemes. Jas uždegus galima, jos dega infinity ten, nu ta prasme, jas uždegti galima ir jos nesudega tos žemės. Tai va tokius po to statysim. Aš pamiršau net kaip vadinasi Netherrack. Va, Netherrack. Kaip jis padaromas? O, reikia lavos ir redstone'o. I stone barrel. Reiks kept. Nu gerai, nu gerai, okei. Okay. Gerai, išsimiegosim. Taip, nu, kaip supratot, realiai užduotis nėra labai sunkios, nes viskas, ko man reikia, tiesiog palaukti šito crucible. Ir viskas bus. Ir viso. Ir viso. Epizodas baigsis. Jis bus kur kas trumpesnis šitas epizodas. Lem. Na ir gerai, krisk laukta. Aš tavęs turiu daug. Irgi iškritai. Gerai, reikia pasidaryti taip, kad lemba neišdegintų ta lava čionai visko. Gerai, žodžiu, aš manau, kad neišdegins. Jeigu pamatysiu, kad dega kažkas, tai. Taip, čia vandens, čia lavos jau eis. Lava. Lava. Taip, reikia dabar tikrai įsitikinti, ar. Kad kartais netyčia. Oi, blemba. Jo, būčiau karočią. Čia lava turėtų eiti pagal idėją. Aš tikiuosi nesusmausiu, aš taip senai šitą dalyką dariau. Šakės. Cobblestone generatorių. Lavą įdėsim, blemba, pats neiškritovas. Lavą įdėsim čia. Ir jos neužgesins. Ir vandens irgi neturėtų užgesinti. Aš bent jau taip numanau. Pak. Na gerai. A jo, čia šitoj vietoj tiesa generuosis tas cobblestone'as. Na, pagal idėją šitoj vietoj turėtų generuotis. Tai tada. Man reikia pikekso. Reikia. Biškį užvalgyti reikia. Va, kaip matot, jau ir morkytės jau nusiskyniau ir batoną krosnį. Batonytą. Taip. Aha, stiksą vieną jau turėjom. Ačiū. Taip. Na, man jo reiks nemažai. Nu va, šitoj vietoj ir galėsiu susirinkti savo cobblestone. Tada, kiek čia tau liko? O, daugiau negu pusė jau nugeneravo. Gerai. Tiksliau, ištirpdė stone į lavą. Nu gerai, iš tikrųjų, gal ir nelogiškai iš šono atrodo, kad tu su paprastu kažkokiu degtuku, karoče, gali ištirpdyti akmenį iki lavos. Man irgi šiek tiek atrodo nelogiškai, bet nu. Čia tiesiog viskas pagreitinta. Įmanoma iš tikrųjų iki lavos net ištirpdyti akmenį. Čia true story.
Na gerai, nesu tokiu degtuku, bet nu, pakėlus temperatūrą tikrai galima. Namų sąlygom turiu omeny net. Na gerai, namų sąlygom nelabai išeitų, nes neturėtumėt indo, kad... O, gerai. Mes rinkau fermas. Ai, pasodinsiu. Dabar man greitųjų čia. Didžioji dalis fermoje čia yra būtent šitie seplingai. Man šitų seplingų reiks, tiksliau, ne seplingų. Sycų man reiks belenkiek daug, žinau, nes darysim vištų armiją. Kas pamenat nuo seno prieš metus vištų armiją. Kiek tau čia? Ok. Galima ir daugiau prigrūst, nes po to sugeneruos daugiau. Tebūnie. Taip, tada man dar vienas dalykas įdomus. Lemba, item ir tai buvo parašęs. Item laser ray. Kur dingo blemba? Jeigu mining. Va. Man šito reikės dalyką dar pasidaryti. Lapis lazuli, man atrodo, lapis lazuli bus galima gauti iš sijojus. Au. Iš flint. Na gerai, čia žodžiu viskas bus už kadro jau. Visas šitas shit bus už kadro. Nu tik ne lavos kepimas, tuo čia iškeps ir... Na vai, dar 100 liko. Nu gerai. Palauksim. Vienam iškepsim šitą. Bulbas. Bulbas pakepsim. Jo, lemba, už kadro tai turėsiu daug sijojimo. Iki kol viską automatizuosiu. Automatizavimas tai toli. Jesus. Galima net pažiūrėti. Jo, sekančiam epizode jau galima matyti, kad ką aš darysiu. Monster spawnerį darysiu sekančiame epizode. Ir va, už kadro darysiu lauką tokį. Tam, kad atsispamintų gyvuliai. Tai tipo 25 blokus nuo šito centro. Nu, bet kur kas toliau darysiu, nes aš tą centrą plėsiu, tai gali po to nebesispaminti. Tai ir tada laukas bus žolės ten. Tam, kad spamintus gyvuliai. Gerai, turim lavą. Prašom. Voilà. Ir kibiras mano sulūžo, kaip matėt. Nu ką, realiai tai užbaigiam. Na gerai, ne visai užbaigiam. Fuck. Medienos amžių. Ir šitą epizodą tikriausiai tuo ir baigsiu. Blemba, net plaukai krenta į akis. Šitą epizodą tada tuo ir baigsiu, kad užbaigiant, nepilnai užbaigiant medienos amžių. Pereisim jau prie labiau automatizuotų dalykų. Greitai bus. Jau nebebus tokie šit paprastų, bus kur kas įdomiau. Va, transfer node, fuck! Atsiprašom. Transfer node, va, šito dalyko man reikės. Ta prasme, aš jį uždėsiu ant, nu jis nesunkiai daras. Aš greitų metu iš tikrųjų galėčiau jį padaryti. Items. Kad automatizuočiau visą savo shit. Kitam epizode gal ir uždėsiu aš jį. Uždėsiu, jis uždedamas ant viršaus. Jis yra užapgreidinamas su mining šituo shit. Ir tada kur nors chestą padėsiu ir per vamzdžius galės man cobblestone'as generuotis tiesiog. Tipo automatiškai cobblestone'ą kirs už mane. Tai čia yra awesome dalykas, man šitas dalykas patinka. Bet kol kas reikės biškį padirbėti rankytę. Gerai, ačiū, kad žiūrėjote tada. Su jumis buvo Neveris. Susitiksim kitam epizode, ko gero tikriausiai net rytoj. Ate.